sugalvoja tokių pagal šokį įsimesti. Vienas vaikinas netgi dėjo apsisukęs dėjimą, kurio nepavyko atkartoti netgi neapšilus. Tad sakau, tikrai iš mane nesiskundė dalyviai. Rack City bitch, rack city bitch, rack city bitch. 10 20s on your titties bitch. 100 deep VIP, no guest list. Young money, yeah, we getting rich. Put your grandma on my dick. Girl, you know what it is. Rack City, bitch.